Sveiki visi vandens mėgėjai mylėtojai, šiandien turime balandžio 18 dieną. Į objektą atvažiavom 7:30 ryte. Vanduo paleistas kaip kokią gerą valandą. Jau pilnai prasivalęs. Pamatavom vandens debetą, kubas 270. O taip, storą žarną. O tokie vasarvai varo vanduo. Užvirinom vandenį, geležies neturi. Bet vat kaip uostai vandenį, vat kaip bėga iš gręžinio, tai siras vandenilio kvapo turi, bet kai vat užvirini, tai kvapo jokio, kvapas dingsta. Tai vat, nes žmogus labai pergyveno, kad nebūtų geležies. Nes čia kloninė Jagelonis, mes esame upelio senvagiai. Egidijau, o kaip vadinasi šitas upelis? O, žinok, nepamenu. Tiksliai nepameni? Na, jeigu 6 metus Lietuvoje nebuvai, tai... Tai va, čia užsakovas mūsų Egidijus. Ir taip, gavosi 5 metriukai. Labai buvo gražiai žvyruko frakcija, kaip grikiai, grinai. O čia va iš tvenkinio papavom vandenį grįžimo procesų, nes grįžimo procesų vanduo reikalingas. Ir va tai einam parodysiu upelį patį. Prabadėm sklypą, nežinau, gal 8 sklypo vietose per visur, kaip kurmiarausi. Ir čia, tai žiūrėkit, kokie akmenys. Su kastu čia va, su kastu čia viską prakasinėjom. Neįmanoma, čia pradžiai smėlis, o po to akmeninas baisus. Ir va, upelė geležingas labai vanduo. Atrūdė akmenys visi. Čia prieš 3 metus buvo labai šitą kelią išplovę. Tai čia sakė visą šitą vanamuką užtvindė iki pamatų viršaus. Tokia va sodybėlė, faina, senvagiai. Ir didžiuliai kalnai. Čia mes esam visiškam bliūdė. Ir va, koks va rudas vanduo iš tikrųjų. Strupelis niekada nežiūna, straunus. Va, ir prabadėm visur, kur įmanoma. Kad prasigręžti, tik tai vienoje sklypo vietoje pasisekė prasigręžti. Su benziniu gręžtu iki 1,5 metro. Va, matot, kokie akmenys didžiuliai. Jau čia jau, kaip sakant, jau be šansų. O dar didesnių yra akmenų. O tokie akmenys. O tokie akmenukai. Ir čia dubė, aš sakau, čia kaip kurmerius privarėm, tus dubių. Va, ir kitam sklypo gale. Nu tai užsakovas įsinumas vienas kavatoriuką. Čia labai paviršinį vandens aukštai. 0,5 metro duobė iškasi viskas, pusė duobės prisitvindo. Tai užsakovas vesis į tvartelį hidroforą ir po to nuo hidroforo prasikas tranšė ir vesis į šitą namuką. Va. Nes jie šulinį kažkada tai senoviai turėjo, bet labai prastas vanduo, ten 2 tik tai gisonai ir užkasi, nes labai prastas buvo kokybės vanduo. Dėl to, kad 1,5 metro buvo juodžemis, po juodžemių pilkas toksai šlynas, kur visa geležis susilaiko. Ir po to prasidėjo toksai gražus grikiai žvyrukas. Pažiūrėk. Toksai gražus ir labai žvyrukas. Na ir porą žodžių, kaip brigada atidirba Egidijau. Puikiai. Nu vat. Labai gerai. Ja, gylis nedidelis, grinai čia šaltinis. Pagautas yra pati žemiausia vieta, važiuojam su džipuku prie kabelio. Tai vat. Jau gerą valandą bėga. Vanduo prasivalęs puikiai, nepulsuoja visiškai. Na, beveik kubas 300 valandą. Geras rezultatas tikrai va tokį namuką. Tokį namuką aprūpins. Užsakovas patenkintas. Ačiū labai. Nu, matot, visas vanduo, va taip, negiliai, bet, kaip sakant, dėl to, kad esam senvagį upelę. Čia negalėjo kitaip gautis. Suprantat, va, malkos, gražiai sudėtas. O va tvenkinį, einam parodysiu tvenkinį, labai žalias vanduo, nieko bendro neturi su upeliu. Džipukas prie kabelio mūsų. Važiavom atvietą. Pažaliavęs visas vanduo, tragiškas vanduo, nieko bendro neturi su upeliu. Va, visas baisus vanduo, pažaliavęs, dumbliai. Va tokie va. Tai va. Vėl nauja diena ir naujas gręžinukas padarytas. Tai anglies filtrų žmonės tam pasistatys. Ta kvapa iš tikrųjų nebūtų, bet kai užvirinį vandenį kvapą, tai nėra. Tai va, viskas gerai. Nu tai ką tada, visiems geros dienos ir gero vandens. Iki.